Įgyvendindami projektą Green Enter FDS veiklas, svečiuojamės šiandien bendrovėje Klaipėdos baldai ir bendraujame su šios organizacijos atstovu Tomu Kiudeliu. Svarbu paminėti, kad šio projekto įgyvendintojams labai svarbu yra asmenų turinčių klausos negalią integravimas į darbo rinką, aktualizuojant žaliojo verslo, taipogi tvarumo filosofiją. Tai pirmiausia paprašysiu, Tomai, kad jūs papasakotumėt, kuogi užsiima jūsų atstovaujama organizacija. Sveiki, Klaipėdos baldai priklauso SBA grupiai, esam pakankamai didelė įmonė ir gaminam baldus. Pagrindinės mūsų sritis - komodos gamyba, darbuojame su IKEA, pagrindiniai mūsų užsakovai gaminių yra IKEA's grupė, IKEA's įmonė. Akivaizdu, kad jūsų organizacija vienyje tikrai daug dirbančiųjų. Ar jūsų atstovaujama organizacija sudaro galimybes dirbti joje asmenys, kurie turi klausos negalią? Šiuo metu mūsų įmonėje dirba 7 darbuotojai turintys klausos negalią, bet iš tikrųjų mes niekaip neišskiriam šitų darbuotojų ir kažkokio išskirtinumo nėra. Darbuojasi gamyboj šitie darbuotojai įvairiuose sferose, nuo detalių remonto, pakavimo, apdailos. Socialiai atsakingos organizacijos šiandien neabejotinai orientuojasi į žaliąjį kursą, taipogi tvarumą. Kaip tai atliepiama jūsų atstovaujamoje organizacijoje? Pradedant energetiniu efektyvumu, stengiamės taupyti energiją, tai mums ir finansiškai naudinga, ir iš tikrųjų tvaru. Įvairios mūsų energetinės sistemos, sustabdančios įrangą, žiūrinčios, kada jį dirba ir automatiškai sustojančios, kai jos yra nenaudojamos. Kaip minėjau, ant stogo turim saulės jėgainės, kurios pagamina apie 10% mūsų reikalingos energijos, aišku, priklausomai nuo apšvietimo. Turim bites ant stogo, kuriuom labai džiaugiamės ir didžiuojamės ir valgom medų ir vaišinam visus mūsų svečius šitais gražiais dalykais. Kaip į žaliojo verslo ir tvarumo filosofijos įgyvendinimą įtraukėte asmenis turinčiuosius klausos negalią? Stengiamės vizualizuoti, tai mūsų įvairios atliekų rūšiavimas ir taip toliau yra vizualizacijos pobūdžio, ant kiekvienos šiukšlinės bus aiškiai parodytos atliekos, kurios juose turi būti dedamos. Tai įvairiojais panašiais plakatai, pranešimai, iškabos, kad kuo daugiau vizualizacinės informacijos būtų pateikiama. Ir šiuo metu mes kalbamės mokymų klasėje, kurioje galima darbuotojams atsisėdus prie kompiuterio visą šitą informaciją pamatyti ir gauti.
Klausos, o ir kitų negalių turinčiųjų įdarbinimas yra nemenkas iššūkis bet kuriai organizacijai. Kas galėtų paskatinti, padrasinti ir jūsų, o ir kitas organizacijas, kad tokių asmenų darbo kolektyve būtų vis daugiau ir daugiau? Galime tik tai paskatinti, įtraukti šitos darbuotojus, nes šiuo metu džiaugiamės, kad juos turime ir jie puikiai integravosi mūsų įmonę. Gal paslaptis galėtų būti gerosios patirties sklaida? Taip, tikiuosi, kad mūsų pokalbis ir bus vienas iš sklaidos momentų, kuris padės tą pasitikėjimą šiais darbuotojais pakelti. Pati žaliojo kurso ir tvarumo filosofija taip pat yra nemenkas iššūkis organizacijoms. Kas galėtų būti paskata ryžtis tam ir palankiai priimti šitokią verslo filosofiją? Galbūt biurokratizmo mažinimas, čia mano asmeninė nuomonė, kad galėtumėm tos resursus nukreipti tiesiogiai į tvarumą, į darbuotojų mokymą, skatinimą, paaiškinimą, kodėl reikia rūšiuoti, kodėl svarbus tvarumas, energijos taupimas ir panašus dalykai. Ir tvarumas, ir asmenų turinčių specialiųjų poreikių įtrauktis į darbo rinką yra nemenkas iššūkis ir neabejotinai atsakingų organizacijų, socialiai atsakingų organizacijų atsakomybė ir siekis. Kokie yra jūsų atstovaujamos organizacijos planai šiame kontekste? Šiais metais turime ambicingus tikslus, tai pradedant, kad 20% norime susimažinti atliekų kiekį, taip pat plokštės perdirbime dalyvaujame, savo atliekas atiduodame plokštės gamybai, to mažindami atliekų kiekį. Turime tikslą 0 atliekų į sąvartyną, tai minimalus kiekis šiuo metu patenka apie 1%, tik tai mūsų susidariusių į sąvartyną, tai atliekos yra arba deginamos, arba perdirbimos ir labai dirbame ties atliekų procentų didinimo, tai yra kuo daugiau atliekų turėtų būti perdirbama ir toliau gaminama baldai iš jų. Kokie jūsų planai su specialių poreikių turinčiųjų integravimu į savo komandą? Kaip minėjau, dėl vizualizacijos labai mokome, aiškiname, rodome, kuo tai naudinga. Ir šiuo metu mes bendraujame mūsų mokymų klasėje, kurios yra pritaikytos ir skirtos darbuotojams, neišskiriant jų specialių poreikių. Tai mokom, integruojam ir viskas yra kompiuterizuota šiuo metu. Ar jūsų organizacijoje yra sukuriamas tas augantis potencialas tokių poreikių turinčių asmenų didesniam įdarbinimui? Kaip prieš tai minėjau, mes visiškai neišskiriame darbuotojų, jis turintis specialių poreikių ar ne. Jeigu jis gali atlikti darbinę funkciją, tai visiškai jokio skirtumo, koks tai darbuotojas, kokios religijos, tautybės ar kitų poreikių.